Nenorėjau čia važiuot, bet man pranešė, kad tave sumušė. Vos likau gyvas, Pozita. Kai tik mane paleis, kai žengsiu pirmą žingsnį laisvėje, Prašau, nekalbėk. Mes įsiskyrę, tarp mūsų nieko nėra. nesakyk tai, Pozita, mūsų laukia gražus gyvenimas. Tiek planų. Prašau, liaukis, nekalbėk. Tu viską sugadinai, kai man trenkėjai. Pamiršai? Dėl ko atsidūrė už grotų? Kaip galėčiau pamiršti, mane sulaikė dar ligoninėje. Tu kaltas, kad mūsų santykiai nutrūko, Ferminai. Tu man trenkėjai, skolinaisi pinigus, palikai manęs kęsti skolose ir bėdose. Jei manęs nebūtų įdavę policijai, būčiau gražinę skolas. Bet tu labai norėjai, kad sėščiau už grotų, Pazė. Pazė. Buvai mano žmona. Mes tik truputį susikivirčiom. Ar aš šito nusipelniau? Kiek kartų per visus šiuos metus mane aplankiai? Juk sakiau, aš nesusijęs su mūsų kūdikio dingimu. Duodu tau paskutinį šansą pasakyti tiesą. Kas tą vakarą nutiko? Kas nutiko mūsų dukrai? Aš visus šios metus jos ieškojau, įsidėmėjau kiekvieną bylo žodį. Aš jaučiu, kad kažką nuo manęs slepi. Man džiūsta burna nuo amžino kartojimo, kad nieko nežinau. Tą vakarą buvau ligoninėje, stovėjau prie mūsų dukros, aš ją mačiau. Noriu, kad parduotų man savo dukrą. Ką pasakysiu žmonai? Ji myli mergaitę labiau už viską pasaulyje. Sutinki ar ne? Žinau, kad matei ją kūdikių palatoje, todėl ir klausiu. Bet nesakei, ar ten buvo kitų žmonių. Gal matei, ką nors įtartino, gal turi informacijos. Jau sakiau, kad neturiu. Aš ją apžiūrėjau, nuėjau į tualetą, o po to nuėjau pas tave, nes man buvo neramu. Kai kilo chaosas dėl mergaitės pagrobimo, aš prisiekiu visko, ką šventą aš nieko nežinau. Kas jei tie banditai, kuriems buvai skolingas, pagrobė mano kūdikį? Aš negaliu gyventi be dukrelės.